kiekvieno tikro keliautojo vytis turi būti apsilupęs ant paso. Yra? Nedaug yra, tai gėda rodyti. Ot Afrikos ir Azijos kas buvo tai. Uganda, Filipinai, Šri Lanka. Filipinų daugiausiai yra. Malaizija, Kazakstanas. Dainius Kinderis, vis dar keliaujantis ir autostopu ir visais kitais įmanomus būdais. Aplankiau nuo 50 šalies pradėjau skaičiuoti šalis, tai šiuo metu artėju link 100, bet nors anksčiau sakydavo, kad pasaulis yra per didelis, kad aplankyti tą pačią šalį antrą kartą, bet dabar tiek yra daug gerų naujų pamatytų šalių, kad į kai kurias pradėjau grįžti ir tas 100-ukas labai lėtai artėja. Kelionė Ganoj. Ne pati patogiausia. Važiuojam iki pirmo miesto Va. Mašinai vietų neatsirado, todėl sėdžiu priekabui šitą Nisano. Keliautojas už tarkim, tą paprastą nekeliaujantį žmogų yra pranašesnis. Pranašesnis visų pirma to, kad jis žino daugiau, nes keliaujant nori, nenori, tu labai daug pamatysi ir labai daug sužinosi. Jis yra pranašesnis tuo, nes jis gali palyginti. Jisai, tarkime, yra matęs daug šalių, daug pabuvojęs, jisai matė, kaip ten tas ir tas atrodo. Grįžęs į Lietuvą jis gali palyginti. Ten yra taip ir taip, čia yra taip ir taip. Jisai gauna tokį racionalų pranašumą prieš kitus. Jisai Lietuvoje gali daug lengviau kurti. Man patinka keliauti, nes būna šilta, ten kur nuvažiuoji. Pas mus universitete yra daug žmonių, kurie keliauja ne tik vasarą, ne tik atostogų metu. Ką aš priimu irgi truputį kaip. Kas suspėja, tas moka, tas daro, bet ne visi dėstytojai tai leidžia, ne visiems tai patinka ir ne visi tai toleruoja. Bet vienas iš jų yra labai gražiai pasakęs, kad žmonėm, kurie nekeliauja, yra kažkas negerai, o ne tiems, kurie keliauja ir nori kažką pamatyti ir pasinaudoti visom progom, kokios yra, kokias galimybės mums yra atsivėrusios. Tai va, tai gal kažkas kažkada ir nukenčia keliaujant, kažko nespėjai, kažko nepadarai, bet gauni, manau, visada daugiau. Finale laimingesni ir turtingesni būna tie, kurie keliauja ir kažką daugiau daro. Mano nuomonė, keliaudamas atrandi tikrai save, nes patenki į visokias ekstremalias situacijas, į kurias šiaip jau nepatektum. Ir tai ne tik kelionė po neatrastus kraštus, bet ir kelionė į save patį. Tai kad nelabai ir keliauju, dabar jau Rio de Janeire, jau kiek metų, jau daug metų Rio de Janeire, bet anksčiau keliaudavau, nes pamatyti reikėdavo, nes norėdavau pamatyti, kaip tenais, kas kur kas darosi ir kur jo dabar žiūrėdavau. Milijonė tai daugiau patinka, gali gauti skirtingą vietą, skirtingą dalyką, skirtingoj
skirtingi nauji pojūčiai, jo, nes jeigu gyveni toj pačioj vietoj, tai kaip tu gausi naujus dalykus kiekvieną dieną, labai sunku, o kada keliauji, kiekvieną dieną kažkas naujo, kažkas. Idėja tai ir pagrindinė yra, kad man naujų patirčių gauti, jo. Kam mėgausiu transvestitą? Mano pirmas vaikas gimė. Trečias geriausias buvo dalykas, kada motociklą gavau. Džiunglė ten praleidau savaitę laiko, buvo gerai nuostabu. Kas blogiausia buvo, tai tas transvestitų man buvo pats labiausias tas toksai žymintis dalykas. Tai anksčiau būdavo taip, ne? Kai durnis važiuodavo, papuodavo, kai nežinau, iš vieną į kitą, į trečią, į penktą vietą ir važiuoji, tai. Bet dabar čia labiau apsistojęs, tai bandau gauti maksimum, kad gali gauti šičką. Nes čia daug patirties. Ir niekad neturėjau patirties, kad gyventi to pačioje vietoje, nes turiu tokį ilgą laiką. Tai dabar tavo patirtį ir bandau. Tu laimingas Brazilijai? Labai. Vieta, kur daro gerai, kur gerai jautiesi. Kaip kiekvienas žmogus keliauja. Kelionė iš Vilniaus į Kauną irgi yra kelionė. Arba pasivaikščioti po pajūrį. Manau, kiekviename žmoguje yra kažkur pasąmonėje kažkokia keliautojo dalelė, kadangi mes nesėdėm vienoje vietoje. Taip, mes nesame klajokliai. Mūsų tauta sėslus yra, tačiau kiekvienas yra žingeidų žmonės. Ir kad tas žmogus, kuris keliauja, yra ypatingas nuo senų laikų, jau tam buvo aišku, kad kaimo seniūnas bus jis, nes jis matė jūrą. Reiškia, jisai kažkiek daugiau pažįsta. Tai mes turim turbūt dabar technologijos leidžia mums pažinti pasaulį sėdint namuose. Bet tai neprilygsta tam, kad tu patiri pats keliaudamas. Nereikia ieškoti priežasčių, kodėl tu negali keliauti. Nereikia galvoti, kad tie tai keliauja, kaip mums pasako, aš turėčiau tokių pinigų, galimybių, tai tada keliaučiau. Kainuoja toli gražu ne tiek, kiek įsivaizduojame. Taip, jeigu mes kalbame apie televizinį projektą, tai aišku yra didelė samata ir didelės sąnaudos, nes tai yra televizinis projektas, bet jeigu tu keliauji tam, kad patenkinti savo smalsumą, kažkaip pažinti pasaulį, tai yra labai pigu, yra daug pigiau negu keliauti. Žmonėms kartais vertėtų daugiau laiko praleisti, išvažiuoti į užsienį, pamatyti kitą gyvenimą, kad tu suprastum, kad tavo problemos ar tavo pasipūtimas ar tavo godumas yra iš tikrųjų juokingas palyginant su to, koks yra tavo gyvenimas.